Sveiki, čia Teismo Vikingas. Dėkoju savo Patreon remėjam, kurie pirmi mato mano klipus ir leido šiam klipui išeiti į eterį. Be to, Patreon platformoje galima žiūrėti mano seminarus teisės temomis bei gauti papildomos informacijos. Daugelis mūsų turi automobilius ir juos taisosi ne savo garaže, bet autoservisuose. Tai normalu. Aš lygiai taip pat darau. Šiandien noriu papasakoti istoriją apie tai, kaip vienas žmogus taisė savo automobilį servise ir liko nepatenkintas suteiktom paslaugom. Taip, tai gali pasirodyti eilinė istorija. Bet dėja ši istorija nukeliavo iki Lietuvos aukščiausio teismo. Ir tuo ji unikali. Mano žinio mažai kas iki aukščiausio teismo keliauja dėl smulkmenos, bet būtent tokios bylos yra unikalios. Aukščiausias teismas išaiškina, kaip įstatymus reikia taikyti. Ir visi kiti teismai vėliau tai taiko savo praktikoje. Todėl visiems, kas turite automobilius ir norite žinoti, kaip spręsti galimas problemas, šis klipas bus labai naudingas. Be to, aukščiausias teismas šioje istorijoje pataisė žemesnių teismų padarytas klaidas. O tai reiškia, kad vėl mano klipe pamatysite ir išgirsite klystančius teisėjus. Tiksliau, klystančių teisėjų pavardės. Šią istoriją daugiau kaip 3 metai. Ir joje taškas buvo padėtas tik prieš porą savaičių. Ginčo esmė – 400 eurų. Ir tuo jį unikali. Vadinasi, byla buvo principo reikalas. Principinės bylos mane visada labai traukė. Beje, kas prisimena mano bylinėjimąsi su DNB banku, ten aš taip pat 3 metus bylinėjausi dėl 30 litų. Ir po to teisme įrodžiau, kad bankas iš manęs pinigus nusisavino neteisėtai. Šioje istorijoje vyras bylinėjosi dėl to, kad atvažiavęs į autoservizę paliko savo automobilį Chrysler PT Cruiser, nes neveikė spidometras ir automatinė greičių dėžė sugedo. Suderinęs gedimus ir darbus, paliko savo automobilį servise. Beje, servizas, kiek žinau, Kaune yra gerai žinomas. Vėliau paskambinę serviso darbuotojai pasakė, kad greičių dėžės valdymo blokas naujas, kuris šiuo atveju yra sugedęs, kainuoja apie 1000 eurų, o dėvėtas apie 60. Paklausė, kokio šeimininkas norėtų. Įvertinęs, kad toks dizelinis automobilis nedaug vertas, šeimininkas nusprendė dėti dėvėtą bloką. Jam sudėjo detales, pataisė automobilį. Atvykęs automobilio šeimininkas pasiėmė automobilį, atliko bandomą įvažiavimą, patvirtino, kad automobilis sutaisytas, pasirašė atliktų darbų aktą ir sumokėjo sutartus 400 eurų. Lyg ir viskas būtų gerai, bet va po dienos automobilis sugedo, kadangi buvo savaitgalis, tai tik pirmadienį atvažiavo dėl sugedusios greičių dėžės į autoservizą. Atvykęs į servizą vairuotas pareikalavo gražinti jam pinigus, nes automobilis nevažiuoja. Nebuvo tinkamai sutaisytas. Gedimas pasikartojo. Servisas, nesakau, kad pasiuntė vairuotoją, bet mandagiai paaiškino, kad pinigų negražins, nes keitė detales dėvėtomis ir įspėjo apie galimas pasekmes. Vairuotojas nesutiko su tokia autoserviso pozicija ir kreipėsi į vartotojų teisų tarnybą. Vartotojų teisų tarnyba, ištyrusi visas aplinkybes, priėmė sprendimą, kad dokumentai nebuvo tinkamai apiforminti, vartotojas netinkamai buvo informuotas apie pasekmes ir todėl dėl netinkamai įvykdytos sutarties, tai yra vėl sugedusio automobilio, yra kaltas, todėl turi gražinti vartotojui 400 eurų. Žinoma, servizas nesutiko su tokiu sprendimu ir ėmė bylinėtis. Pirmą sprendimą byloje priėmė Kauno apylinkės teismo teisėja Laima Kriaučiūnaitė. Jos esmė tokia. Automobilio šeimininkas turėjo suprasti, kad nenauja detalė netarnaus kaip nauja ir turėjo prisiimti atsakomybę dėl jos veikimo. Jis buvo supažindintas su serviso kainomis, atliko bandomą įvažiavimą, pasiėmė automobilį, pasirašė darbų atlikimo aktą, žodžiu, pats kaltas. Teisėja Laima Kraučiūnienė priteisė automobilio vairuotojui atlyginti servizui bylinėjimosi išlaidas – 925 eurus. Kažkam pasirodys, kad tai logiškas sprendimas, bet manau atsimenate, pradžioje sakiau, kad šis klipas apie klystančius teisėjus ir galimą korupciją. Suprantama, šį sprendimą dabar jau apskundė automobilio vairuotojas. Žinoma, nesinori ginčytis dėl 400
ir susimokėti bylinėjimosi išlaidų. Skundą perėmė Kauno apygardos teismas. Bylą nagrinėjo teisėjos Aušra Baubienė, Virginija Gudynienė ir Virginija Lozoraitytė. Taip, tai vėl klystančios teisėjos. Deja, ir tokiuose sluoksniuose turime klystančių teisėjų. O gal tai korupcija? O gal šios teisėjos neįsiskaitė į bylą? Okei, nebėkim prieš vežimą. Šios teisėjos priėmė sekantį sprendimą. Vartotojų teisių tarnyba netinkamai viską vertino. Vairuotojas yra kaltas, kad sutiko su servizo nustatytom kainom, kad liepė įdėti dėvėtą detalę ir kad pasirašė darbų atlikimo aktą sumokėjęs pasiemė automobilį. Žodžiu, kaip supratote, visiškai palaikė pirmos instancijos sprendimą. Jis vėl vairuotojo buvo apskūstas aukščiausiam teismui. Spėjau, jau nekantrai laukiate, kągi tokio naujo sugalvojo aukščiausias Lietuvos teismas. Kągi, skaitykime pradžioje aukščiausio teismo teisėjo Andžej Macijevski, Sigitos Rudėnaitės ir Gedimino Sagaičio argumentus. Teisėjo kolegija konstatuoja, kad kai viena sutarties dėl automobilio remonto šalis rangovas yra verslininkas, o remontuojamas automobilis yra naudojamas kitos šalies ar jo šeimos buitiniam ar asmeniniam poreikiam tenkinti, tokia sutartis laikoma vartojimo rangos sutartimi. Ir dabar truputį žemiau skaitom. Vartojimo sutartinių santykių reglamentavimas visų pirma grindžiamas vartotojo kaip silpnesnės sutarties šalies doktrina. Čia noriu paaiškinti, kas turime omeny. Sprendžiant tokius klausimus, teismas turi vartotojui suteikti papildomų teisių apsaugą. Tai yra, jis laikomas silpnesniu, lyginant su verslininku, kuris savo sutartį jam pateikia, kuris yra to sutarties specialistas, kuris diktuoja sutarties turinį. Vartotojas tik pinigus moka ir natūralu, kad nėra visažinis. Taip, jis gali pakeisti servizą, bet juk ten tas pats. Kitas servizas jam pakiš sutartį, parodys kainas savo nustatytas, pasakys, kas negerai, tik savo žiniomis vadovaudamasis. Okei, keliaukim toliau. Labai svarbi formuluoti. Darbų rezultatas jo perdavimo užsakovui momentu turi turėti rangos sutartyje nustatytas ar įprastai reikalaujamas savybės. Ir turi būti tinkamas naudoti pagal paskirtį protingą terminą. Koks terminas yra protingas, įstatyme neapibrėžta. Tai yra vertinamojo pobūdžio aplinkybė, dėl kurios teismas turi spręsti konkrečios bylos faktinių aplinkybių kontekste. Va čia, manau, svarbu suvokti, kad tai, jog jūs paėmėt automobilį sveiką ir kurį laiką jo važinėjote, dar nereiškia, kad darbai buvo gerai atlikti. Teismas kiekvieną kartą privalo išsiaiškinti, ar protingą terminą galiojo kokybės reikalavimai. Sakykime, jums pataisė automobilį ir jūs jį žiemai pasistatėte į garažą. Pavasarį po 4 mėnesių išvažiavote iš garažo ir jis po dienos vėl sugedo. Ar tai protingas terminas? Manau, taip. Todėl ne laikas čia svarbu, o aplinkybės. Mūsų nagrinėjimo atveju, jei pamenate, automobilis sugedo jau sekančią dieną. Na ir po 3 dienų jis atvažiavo į servizą. Todėl aukščiausias teismas nusprendė, kad įvykdžius sutartį dalis vartotojo užsakymo paraiškoje nurodytų problemų, dėl kurių nagrinėjimoje byloje kilo ginčas, buvo pašalinta, tačiau atsinaujino per trumpą terminą, vėliausiai per 3 dienas po remonto darbų atlikimo. Teisėjo kolegijos vertinimu toks terminas netitinka protingo termino reikalavimo. Dar vienas įdomus punktas. Įvykdžius automobilio techninio aptarnavimo ir remonto sutartį automobilio valdytojo užsakymo paraiškoje nurodyta automobilio ar atskirų jo agregatų veikimo problema pašalinama. Pavyzdžiui, bėgiai ima persijunginėti, tačiau nepraėjus protingam terminui nuo remonto darbų atlikimo vėl atsinaujina. Laikytina, kad sutartis pažeista viena iš būdų. Pirma. Netinkamai atlikus ankstesnius remonto darbus. Antra, nesuteikus vartotojui informacijos apie priežastis, dėl kurių net ir pašalinta automobilio ar atskirų jo agregatų veikimo problema gali atsinaujinti per protingą terminą po remonto darbų atlikimo. Trečia, jei pirmiau nurodyta informacija vartotojui buvo suteikta, netinkamai atlikus remonto darbus, reikalingus automobilio veikimo problemos galimo atsinaujinimo priežastimi pašalinti.
Kitaip sakant, servisas bus kaltas, jei sutaisius automobilį per protingą terminą, jis vėl suges. Tai, manau, svarbi detalė ir signalas servisam, padarius darbus, suteikti jiems garantiją, net jei detalės ir nenaujas įdėjote. Garantija darbam ir detalėm vis tiek turi būti. Beje, apie detalės čia taip pat aiškiai parašyta. Kai transporto valdytojas pats pateikia atsarginės dalis ar medžiagas, techninį aptarnavimą ir remontą atliekantis asmo už jas neatsako. Ir garantijos šioms atsarginėms dalims ar medžiagoms nesuteikia. Skaitam toliau. Rangovas iki sutarties sudarimo privalo suteikti užsakovui būtiną ir teisingą informaciją apie siūlomus darbus, jų rūšį, kainą, apmokėjimo formą, taip pat jeigu užsakovas prašo kitus su sutartimi ar atliekamų darbų susijusius duomenis. Jeigu pagal atliekamų darbų pobūdį tai yra reikšminga, rangovas privalo nurodyti užsakovui konkretų asmenį, kuris atliks sutartyje nurodytą darbą. Prisipažinsiu, man tai buvo naujiena. Kad man net mechanika, kuris yra sutarties specialistas, servizas turi pristatyti. Ir kaip suprantate, jei tokia informacija jums nebus pateikta, tai bus įstatymo pažeidimas. Dar viena svarbi detalė, kurią ir šis teismas pastebėjo. Jei būtų atlikta automobilio techninė ekspertizė, galbūt sprendimas būtų visiškai kitoks. Bet nei viena iš pusių ekspertizės neprašė, ir tai, manau, logiška. Kai ginčijas dėl 400 eurų, prašyti ekspertizės, kuri kainuos 1000 eurų, matyt neverta. Manau, tai įstatymo viskas spraga, o ne šalių nežinojimas. Na, o koksgi galutinis sprendimas buvo priimtas? Aukščiausiasis teismas iš dalies tenkino vairuotojo skundą, nes, kaip pamenate, greičio daviklis buvo sutaisytas tinkamai, tačiau greičio dėžė valdymo blokas buvo įdėtas netinkamai. Todėl kaltos abi pusės. Ankstesnius teismų sprendimus šis teismas panaikino ir štai kokios sumos susidėliojo galutiniame etape. Pripažinti atsakovo, tai yra vairuotojo pretenziją UAB dėl reikalavimo gražinti sumokėtus 400 eurų už netinkamai atliktus automobilio remonto darbus iš dalies pagrįsta ir priteisti iš UAB 207,10 eurų. Priteisti iš atsakovo, tai yra vairuotojo, UAB naudai už teisinės pagalbos išlaidas 678,90 eurų. Priteisti iš UAB, tai yra serviso, valstybės naudai 232,70 eurų antrinės teisinės pagalbos išlaidų atlyginimo ir 6,41 eurų bylinėjimosi išlaidos kasacinėme teisme. Taigi gauname. Vairuotojas dėl viso šio reikalo neteko 192 eurų. 90 centų, kuriuos sumokėjo servizu iš remontą, bei 678,90, kuriuos priteisė aukščiausias teismas. Bendrai gauname 871,80 eurų. Servizas sumokėjo advokatam 246,1 euro, nes likusią padengė vairuotojas. Aukščiausias teismas priteisė dar 239,11 bylinėjimosi išlaidų, bei gražinti vairuotojui 207,10 euro iš 400, kuriuos iš jo gavo. Tai yra 292,31 eurų. Yra dar viena detalė, kuri man užkliuvo. Servizas 6 valandas diagnozavo gedimą 6 valandas. Ir paskui per porą valandų pataisė. Tai reiškia, kad vis dėlto servizas nesažiningai, manau, pasielgė, nes vairuotojas atvykęs taisyti savo automobilį iškart pasakė gedimus. Todėl šiuo atveju servizas, manau, gudriai sužaidęs, vis dėlto nugrėžė nuo vairuotojo didesnį pinigų dalį. Bet jeigu nutartį dar kartą pasiklausysite tai, ką aš pasakiau, jūs pamatysite, kad vis dėlto vairuotojas laimėjo šią bylą. Kviečiu tapti mano Patreon rėmėjų, po klipų paspaudus nuorodą, tuomet daugiau ir anksčiau nei kiti pamatysite visus klipus, nes ne visi išvysta dienos šviesą. Dėkuoju uždėmesi, užsiprenumeruokite mano kanalą, dalinkitės šiuo ir kitais mano klipais.